Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Labadiena, laiką leidžiantiems su žinių radiju. 8 minutės po vidurdienio, laikas pokalbiui prie pietų stalo. Su jumis aš, Asta Dudurytė, ir šios popietės svečiai Vilniaus teatro Lėlė vadovas Juozas Marcinkevičius ir jį atlydėjęs Lėlės teatro kolektyvo narys. Sveiki, gerbiamas Juozai. Sveiki. Tai šį svečią jūs pats ir pristatykit. Kas čia toks, ko jo nesimato viso kūno ir koks jo vardas? Taip, tai yra poetas Apolineras iš Gintaro Varno spektaklio Teresijų Krūtis. O. Šitas spektaklis buvo pastatytas 12 metais ir jisai taip sukėlė nemažą triukšmą, kaip ir Gintaro Varno visi spektakliai. Šiuo metu jau jis nebevaidinamas ir ponas Apolineras dabar studijoje galvo padėjęs ant stalo, galvoja, kodėl jie nevaidina šito spektaklio. Bet tai gal gali prabilti kažką pasakyti, kažką pasisveikinti pasakys, Apolineras, žinoma, parodykit, kaip jisai atgyja. Ir... Tai yra pirštininė lėlė. Taip vadinama. Jis atgyja ir jisai gali pasakyti. Man labai liūdna, kad praėjo tiek metų ir aš Vilniuje negaliu pasirodyti savo mylimiems žiūrovams. Man plojo mažiausiai kokie 2000 Vilniaus žiūrovų, o dabar aš esu padėtas į teatro Lėlė muziejaus lentyną ir ten leidžiu su visokiais paršiukais, ančiukais, snieguolėm ir 7 nykštukais. Na ką darysi, ką darysi, toks jau tas gyvenimas. Ačiū Apolinerui. Iš tiesų, klausimas, kur keliauja į pensiją išleidžiamos teatro lėlės? Turim puikų muziejų, kuris vadinasi Gyvasis lėlių muziejus. Tai reiškia, jos gali atgimti bet kada, ar ne? Bet kada gali atgimti, kodėl Gyvasis muziejus, todėl, kad jisai ne už stiklo, ne kažkur padėtas, ne už kažkokių užuolaidų, o yra visiems labai gerai matomas, kas nori, gali bet kada ateiti į tą muziejų ir pasižiūrėti. Ir kadangi yra Rimas Driežis, režisierius ir dailininkas ir lėlininkas šito muziejaus vadovas, tai jisai labai gražiai su bendraudamas leidžia net ir paliesti ir parodo, kaip reikia vaidinti, kaip jos atgyja ir gali ir vaikai, ir suaugę gali, žodžiu, tas lėlės paliesti. Todėl jis vadinamas Gyvasis lėlių muziejus. Taigi jos yra niekad nemirštančios, jos visą laiką bus, nežinau, turbūt kiek gyvens teatras, tiek ir šitus lėlės gyvens muziejuje. Bet sakykit, lėlės kuria dailininkai. Taip. Jų vaidmenis atlieka aktoriai, ar ne? Kaip vyksta tas procesas? Nes dailininkas galbūt mato tokį Apolinerą, ar ne? O aktorius jį įsivaizduoja ir kuria šiek tiek kitokį. Taigi, kaip pavyksta suderinti dailininko ir aktoriaus tą darbą ir suvienyti juos, kad išeitų tas vieningas personažas? Taip, aktorius dalyvauja šiek tiek šitam kūrime lėlės, nes visų pirma reikia pritaikyti jam, jeigu tai pirštininė lėlė, tai turi būti pagal jo ranką padaryta, kaip jis ją vaidins, režisieriaus sumanimas, kaip jinai turėtų veikti, ir tada dailininkas šiek tiek koreguoja, bet žinoma, nenukrypdamas nuo savo pradžios, tai yra nuo eskizų, kurie dailininkai padaro. Kadangi yra čia pat dirba 4 butaforai, ir jie gali bet kada pakeisti, jau nekalbant apie Vitalijų Mazūrą, ilgalaikį mūsų teatro režisierių dailininką, kuris iš vakarų galėdavo sulaužyti padarytą labai gražią lėlę, nes jinai jam nepatinka, per naktį padarydavo taip, kaip jam reikia, ir ryte paduodavo aktoriui lėlę tokią, kokią jis norėdavo ir kokią reikalinga na, buvo tas tam jau vaidmenį sukurti. Dabar lygiai taip pat dailininkai ir butaforai jie gali padaryti, perdaryti 1 kartą, 2 kartus, 3 kartus, žinoma, gaila darbo, bet jeigu ne, jeigu režisierius prašo, jeigu jam kažkas ne taip, jie perdaro.
Bet iš ko jos gaminamos? Juk ne iš medžio, tarkim, kaip būdavo anksčiau ten marionetės. Ne, bet yra medžiagos įvairius, yra, nes žinoma, ir pavyzdžiui, jeigu jau yra kažkoks užmanimas dailininkų, kad tai būtų, kadangi Lėlių teatras Lietuvoje, kaip visi teatrologai sako, atėjęs iš medinių skulptūrėlių, smutkelių ir dar iš kažko, tai daug medžių yra. Ir yra, pavyzdžiui, užmanimas toks, kad ir rankos labai dažnai medinės, nes jos labai gražiai ir tas jaučiasi ta medžiaga, ta plastika. O taip tai yra naudojamas tas puto plastas vadinamas, jisai yra kietas, jis yra specialus, kad galima būtų drožti lengvai. Ir dažniausiai jis yra iš to gaminamas. Jį įdedama visokie mechanizmai, ten visokie metaliniai daiktai, jisai gali ir kalbėti, ir akis vartyti, žodžiu, ir viską jisai gali daryti. Ir tada, žinoma, klijuojama, daroma, ten labai labai sudėtingas procesas. Kaip atrodo spektaklis, kūrimas lėlėjai techninės kūryba, trunka apie 3 mėnesius. Ir atrodo, kas čia yra? Bet aš įsivaizduoju, kiek tie butaforai, nėra nei vienos vietelės, kur jų pirštai nebūtų palietę tos detalės ar dar kažkas iščiupinėtas. Tai bet pats procesas, kūrybos procesas dar ilgesnis negu, tarkim, dramos teatre, nes lėlių kūrimas, tuomet repeticija, juk aktorius be lėlės, jisai negali repetuoti, ar jisai ten ne, tai jisai repetuoja. Sumenama lėlė repetuoja. Yra, kaip pasakyti, dažnai dabar jau yra, nežinau, gal kokie 3-4 metai, kaip tokie ruošiniai padaromi, kad režisierius ir dailininkas pamatytų, kaip atrodo, ar gerai, ar ne. Ir šitie ruošiniai paskui jie yra, žinoma, sunaikinami, o jau paskui, jeigu jau tinkama, tai pagal tos ruošinius gaminama. Ir tada, vat, kai vyksta tos repeticijos su tais ruošiniais, tai jos ir vyksta jau pasižiūrėti. Bet žinoma, nuo dramos teatro tai yra labai didžiulis skirtumas, nes ten dažniausiai vis tiek visi psichologiniai dalykai, galima atsisėsti prie stalo 2 žmonės ir puikiausiai suvaidinti spektaklį. Pas mus yra vis tiek, tai yra vaizdas ir vaizdas. Bet šiaip pats lėlių teatro žanras, juk jis turi begalės išraiškos priemonių, tai ir rankos, tai ir yra praktiškai pagrindiniai dalykai, tai yra pirštininė lėlė, gabitinė, ta, kuri virš širmus būdavo ant lasdelinė, vadinama, ir marionetė. Žinoma, paskui yra kaukė, dar visokiausių tų dalykų. Pats sudėtingiausias darbas tai yra marionetė. Ir jeigu yra 30-40 siūlų ir suvaldyti, tai reikia šiek tiek būti kaip smuikininkui. Nes tada, jeigu jau padaryti tas, kad marionetė turi tokį vieną paprastą dalyką, kad jinai padaro tą natūralumą. Ką vat žmogus gali padaryti scenai laisvai, jie reikia, kad taip padarytų lėlė. Ir eina su liukai tie ir mirksi ir viskas. Žinoma, pirštininė lėlė arba kaukė, jinai turi vieną tokį keistą dalyką. Jinai neturi veidų išraiškos. Jinai yra statiška. Ir vadinasi, aktorius balsų, kažkokių labai sinchroniškų balsų ir judesių, jis ją atgaivina ir tada žiūrovas patiki, kad jis ir verkia, jis juokiasi, jis liūdnas, jis linksmas. Čia ir yra tas pats pagrindinis darbas. Na, žinoma, čia yra jau profesija. Vieni moka tą daryti, kiti nemoka to daryti. Ir išmokti čia, na, reikia ilgai. Ilgai dirbti ir labai reikia, na, norėti. Tai gerai, Lietuva turi būtent lėlės teatro, na, tokias tradicijas, tiek pradedant nuo studentų rengimo, tiek, na, spektaklių statymą ir taip toliau? Ne, neturi. Ir čia yra, mes 79 metais mūsų rinko į lėlės teatrą Dalia Tamulevičiūtė su Vitaliju Mazūru. Dalia Tamulevičiūtė buvo išleidusi tik tai tą garsų į 10-uką į jaunimo teatrą. Ir buvom antras 10-ukas, kuris išėjo, buvom mes. Bet kadangi Vitalijus Mazūras atėjo, pasižiūrėjo, kuris turėjo mums į lėlių teatrą dėstyti, jis pasižiūrėjo, kad jam buvo tai pirmas toks kursas, kur yra, na, tokie
aktoriai, o šitas ne savo mokslė, o jau gerai paruošti aktoriai, tai jis pagalvojo, sako, tegul jie būna pirmiausia aktoriais, o lėlininkais aš juos padarysiu, kai jie ateis į teatrą. Ir iš tiesų mes dabar irgi turim kursą, 2010 metais išleistas antras kursas, ir mes turim tą kursą, ir jie baigė dramos teatrą, normaliai viskas akademija, nes nėra lėlininkų, kad ten galėtų paruošti ir taip toliau, ir jie atėjo į teatrą, ir jie puikiai per 5 metus susiduroja dabar su visko. Yra labai gerų aktorių, kurie dirba visur kituose teatrus ir taip toliau, ir puikiausiai išmano lėlių teatrą. Bet buvo iš to kurso, kad na, tik ten kažkiek tai pasiliko lėlių teatre, o kiti išėjo toliau į platesnės scenas, į tas scenas, kur daugiau galimybių, kur labiau matomi yra. Jie išėjo, bet jų nesimatė, kai jie išėjo. O laimėjo tie, kurie pasiliko lėlės teatre, nes dirbti su Vitaliju Mazūru buvo labai įdomu. Tai buvo tuo metu, kaip mes atėjome ir maždaug iki nepriklausomybės, tai buvo tas 10-metis, tai dabar jau visi vadina tai lėlės teatro aukso amžius. Tai buvo labai daug gerų dalykų padaryta, labai gerų spektaklių sukurta, ir tas, tie, kurie išėjo, jie pralošė. O 5 žmonės liko. Ir aš pradėjau vadovauti, mažiau vaidinu, bet ir Vitalijus Mazūras spektaklių nestato, o aš buvau jo aktorius, ir aš suprasdavau jį nuo pusės žodžių, ir mes buvom visi, kurie dabar esam teatre, mes esam mazuristai, mazuriukai, kaip norite, Mazūras buvo tokia asmenybė, kad jisai, jo čia visa Lietuva jį žino. Ir kad jisai buvo labai drastiškas, jisai ieškojo, jisai niekad nedarė tai, ką ir jo dėka, jo dėka lėlės teatras ir gyvuoja. Ir jo dėka gyvuoja. 58 sezonus, ar ne? Taip, 8 dabar. 58. Gerai, apie naują sezoną, repertuarą, lėlės ir visą tą užbūrantį, sakykim, lėlių teatro pasaulį, pakalbėsime po trumputės pertraukėlės, likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsiame toliau pietų pokalbį, ir šiandien mano svečias, tiksliau svečiai, Vilniaus teatro Lėlė vadovas Juozas Marcinkevičius ir jo na, aktorių trupės atstovas Apolineras. Bet Apolineras čia kol kas tik tylėdamas su mumis dalyvauja. Gerbiamas Juozai, lėlės teatro žanras senas kaip pasaulis. Lėlė tarsi, na, perima atsakomybę iš aktoriaus. Na, tarsi galima pasislėpti už tos lėlės kaip už kaukės. Na, kai aktorius nori pasijuokti, na, senovėje, tarkim, iš valdovo, iš pono, ar ne. Lėlį buvo, kas nebuvo leidžiama žmogui, lėlį buvo leidžiama daug ką. Vėlgi mes turėjom Šėpos teatrą su savo politinę satyrą, radio šou lėlės, ar ne. Ir taigi lėlės, na, visą laik gyvavo. Šitas žanras gyvavo ir nemiršta, aišku, ir daug dieve, kad jis gyventų. Bet kodėl tai dabar, šiuo metu, vis dėlto tai labiau siejama yra su vaikais, su pasakom. Na, nejaugi ta suaugusi auditorija mažėja, arba nėra kažkokių aktualių temų, apie ką galėtų kalbėti lėlės suaugusiems. Ne? Taigi, kodėl vis dėlto lėlės, tai lėlių teatras, vis dėlto yra siejamas labiau su vaikais negu su suaugusiais? Ne, ir pati lėlė iš tiesų dirba vaikams. Bet norint ieškoti, eksperimentuoti ir daryti kažką tokio, kad būtų įdomu ir pačiam teatrui, ir patiems aktoriams, mes turime daryti labai rimtą medžiagą ir daryti spektaklius suaugusiems. O kodėl nelabai priimtina žiūrovui, nėra tradicijos Lietuvoje. Pavyzdžiui, Lenkai, kadangi toj šalyje yra virš 30 valstybinių teatrų, aš įsivaizduoju, kas darosi ten tarp jų ir kokie yra ieškojimai. Mes labai gerai pažįstam Lenkijos lėlių teatrą. Bet, pavyzdžiui, Lietuvoje yra 2 valstybiniai teatrai, Vilniaus teatras Lėlė ir Kaunas. Na, dar turi ir Klaipėda Panevėžys. Tai yra jau miesto teatrai, savivaldybių. Bet, na, kadangi
vėlgi grįžtų prie Mazūro, kadangi Mazūras dirbo lėliai, tai ir lik šios dienos, nors Mazūras jau dabar porą metų nedirba, lėliai viskas daroma, viskas gimsta, viskas laužoma, ieškoma naujų formų, naujų, nežinau, naujos medžiagos ir mes labai daug eksperimentuojam. Mes, na, kaip pasakyti, teatras, kuriame nėra tokių pastatymų, kad statome žiūrovams. Na, tarkim, kad... Nu, tai jau kam daugiau? Ne, bet aš turiu menį, kad ne žiūrovams, bet kad statome pinigui. Užsidirbti pinigui. Mes eksperimentuojam, mes darom, mes ieškom, bet mes niekad nepasikviečiam režisierių, kuris jau kažkur statė tą spektaklį, o dabar ir dramos teatre labai dažnai tą daroma, ir jis atvažiuoja čia ir pastato čia, adaptuoja o tas nuvažiuoja mūsų. Ten, žodžiu, mainai tokie. Pas mus ne. Pas mus visi teatre spektakliai, kurie šiandien yra teatre, yra taip, na, jų pasikartojimų nėra niekur. Čia yra, jie čia gimė, jie čia rodomi, kai pavyko, tai pavyko. Todėl lėlė yra... Bet jūs kaip vadovas turėtumėt būti suinteresuotas ir ta komercinė sėkme, juk turit išsilaikyti, pagaliau lėlės kurt, ar ne, tuos pastatymus, pastatymams pinigų ras. Tai vėlgi labai rizikuoti, eksperimentuoti arba leisti savo visiškai kurti tą, ką norit, negalite ir jūs? Taip, ir yra problema, iš tiesų, reikia pasakyti dabar ir mesti ir šiek tiek akmenukų į tie, kurie skirsto pinigus kultūrai, už tai, kad yra, na, kaip pasakyti, kūrybai kažkaip prasilenkia. Dabar apie kūrybą nekalba, kad sako, reiktų finansuoti kūrybą. Ne, reikia finansuoti spektaklius, reikia, kad teatrai būtų komerciški, kad jie turėtų pinigų, kad galėtų labai gerai surinkti žiūrovą ir taip toliau. Nieko taip nebus. Nes žinom puikiai, kad tai, kas yra labai gilu šiais laikais, prasminga, kur reikia mąstyti, kur reikia žiūrėti, kur pagaliau reikia turėti ir išprusimą atitinkamą, intelektualinę kartelę, kad būtų atitinkamai pakelta, yra, na, labai sunku padaryti, bet tą turi daryti šitie teatrai. Yra viešosios įstaigos, kurie daro tuos spektaklius tam, kad ateitų žiūrovas. Bet, na, žinote, pakelti pirštą vaiką prajuokinti labai lengva. Bet tai yra banalu. O reikiagi vis tiek. Ir mes, mums yra daug priekaištų, kodėl lėlėjai tiek daug, žodžiu, mistikos, tiek daug metaforų, tiek daug, žodžiu, kažkokių kitokių dalykų, ko dabar viskas nutylima, kaip dabar greitų maisto restoranai. Turi būti greitai, suprantama ir lekiam toliau. O lėlėjai, tai bent jau pasipiktinimą keliantys, vadinasi, išlieka. Išlieka, kai pamato. Arba labai gerai, arba labai blogai. Lėlė niekad nedaro per vidurį. Mes kraštutinumų žmonės. Nes tikrai tai yra teatras, kuris šiandien Lietuvoje yra vienintelis, kuris yra pasiėmęs tą lėlių teatro vedlių poziciją ir daugumas į mūsų žiūri. Netgi dramos teatrai labai dabar pradėjo naudoti, aš jaučiu, kad čia Vitalijaus Mazūro nuopelnas, dramos teatrai pradėjo labai daug naudoti lėlių teatro. Savo spektakliuose taip, jie labai daug naudoja lėlių teatro. Taip, kad lėlė, sakau... O su kitais teatrais, Klaipėdos, Kauno, Panevėžio, konkuruojat ar vis dėl to, na, esat partneriai? Nes... Ne, nekonkuruojam tikrai. Tikrai nekonkuruojam, bet tai, na, mums tikrai lengviau, nes Vilnius vis tiek visi kūrėjai čia renkasi, patys svarbiausia, kad ir lėlininkai. Kaunas, jie daugiau galbūt kviečiasi kitus žmonės, Panevėžys, kiek žinau, labai daug su Rusija bendrauja ir ten jie turi, tarp kitko, Rusijos lėlių teatras yra labai stiprus ir čia neturiu jokių kitokių dalykų, o Klaipėda, pavyzdžiui, kažkuo labai panašiai į lėlę, nes jie pradėjo ieškoti
groti, jie labai įdomus teatras, jie pradėjo lygiai taip pat eksperimentuoja. Bet žinoma, jie turi labai mažą salę ir jie, kaip viešoji įstaiga, jie labai šaunus. Apie eksperimentus, mistiką lėlių teatro, apie pagaliau žiaurės lietuvių liaudės pasakas, kurių pagrindų yra statomi spektakliai ir kuriamos lėlės, apie visą tai po pertraukėlės, dabar laikas žinioms, likite su mumis. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsiame pokalbį prie pietų stalo ir šiandien laidoje Vilniaus teatro lėlė vadovas Juozas Marcinkevičius bei kartu su juo atėjęs Apolineras. Štai Apolineras beveik šalia mane sėdi, jis nieko nekalba, bet visus labai stebi. Prancūzas. Taigi šiandien laidoje apie tai, kaip prakalbinti lėlę, kaip ją įkvėpti gyvybę su visomis žmogiškomis emocijomis ir charakteriais, kad aktoriaus valdoma jį papasakotų istoriją, tinkančią ne tik vaikams. Taigi, Apolineras ir yra istorijų suaugusiems pasakotojas. Na, bet palikim jį kol kas ramybį, kalbėsime su ponu Juozu. Gerbiamas teatro vadovė. Kiek yra dabartinis lėlės teatras atitolęs nuo to tradicinio lėlės teatro, nuo tų senų tradicijų, kuomet aktoriai slėpėsi už širmų, mes jų nematydavom, tik girdėdavom, arba aktoriai būdavo tamsiai apsirengę ir niekaip jų neidentifikuodavai čia moteris ar vyras, nebent iš balso. Kiek dabar yra atitolęs dabartinis teatras ir vėlgi panašu, kad aktoriai na, šiek tiek jau nori tos dramos daugiau išeit, parodyt ir save, ne tik lėlę. Taigi, jums geriausiai žinot, nes dirbat jau ketvirtą dešimtis, ar ne, lėlės teatre. Taigi, kokie tie skirtumai, ką jūs matot ir kokios tos tendencijos, galbūt bauginančios, galbūt nebeturėsim to tradicinio lėlių teatro? Ne, jisai labai paprastas lėlių teatras, jeigu imti tradicinį lėlių teatrą, kad mes įsivaizduojam širmą, lėlė ir taip toliau. Bet dabar tai tos gabitinės, kaip sakiau, lėlės arba pirštininės lėlės virs širmos, tai dabar į tokį spektaklį žiūrima kaip į egzotiką. Žinoma, ir tai labai yra gražu ir yra teatre tokių spektaklių, bet žinoma, kad menininkas jis toks žmogus, kad jis negali, kaip ir sakiau, kadangi mes visą laiką teatras ir tokią misiją atlieka, kad mes ieškome ir mes kūrėme. Todėl jis taip ir nutolo, bet jeigu galvoti, kad jis yra toliau nuėjęs už geriausius Europos teatrus, nelabai žinau Azijos teatrų, bet kiek tenka pasižiūrėti tos medžiagos ir taip toliau, tai tie teatrai tikrai labai dar toli nužengė ir palikdami tą visą kažkokį tradicinio teatro tik tai užuomazgas, jie atsispyrė ir nuėjo toli. Ir pirmiausia, tai, na, kaip pasakyti, pirmiausia, tai kas yra, na, nė vienas turbūt teatras nėra toks modernus kaip lėlių teatras. Nes čia visai kitaip, čia visų pirma forma, nėra buities. Lėlių teatre buitis yra išguita visiškai. Jeigu paimsime marionetę, kuri atlieka labai tikslius žmogaus judesius arba gyvūnėlio kažkokius judesius ar kas nors, tai jau bus vis tiek įsprausta į formą, tai bus labai tiksliai, tai nebus tos buities. Nes lėlių teatras ir buitis tai yra na, du dalykai visiškai netapatinami, tai yra iš seniai išbraukta ir viskas. Čia yra forma ir aktoriai, kurie ateina, pavyzdžiui, pirmą kartą, vat kad ir Teresijų krūtyse, tai pradėjo ir Vainius Sodeika, ir Marius Riepšys, ir Elzė Gudavičiūtė, Gintaro Varno aktoriai, ir jie darė. Ir, pavyzdžiui, jie tikrai labai gerai darė, nes jie puikus aktoriai. Bet aš stebėdavau repeticijas pačioj pradžioj, jiem būdavo, na, tiesiog toks ir noras, kad truputį iš
šoną, o aš į priekį ir žinau kaip. Bet jų vidinė kultūra artisto ir vaidmens kūrimas, jis duodavo balsinę ir visą tokią gerą, na, kaip pasakyti, sukurdavo tokią gerą atmosferą lėliai, kad vis tiek žiūrovas jisai žiūri į lėlę. Nors ir jie matėsi, jie būdavo pridengti juodais ir taip toliau. Čia ir priklauso nuo talento žmogaus. Iš tiesų nėra lėlininkų turbūt jau dabar tokių, kurie galėtų, kaip tarkim, Japonijos teatruose yra, kur yra pagrindinis, kurie yra tie lėlininkai, kurie padedantys yra, tai va tie lėlininkai. O dabar bet koks aktorius jisai gali padaryti pajus formą, jeigu jis tai yra tikrai geras aktorius, gabus aktorius ir menininkai. O kaip tik atrodytų iš šono, kad na koks visi juk aktoriai nori save parodyti, į pirmą planą save pateikti, o čia tu turi tarnauti lėlį. Taigi aktorius tada turi labai kažkaip pamintą savo ambicijas, kažkaip arba būti tas toks, kuris nenori dėmesio, tai vis tiek reikia susitvarkyti su tuo jausmu tokiu, mylėti tą lėlę ir jai suteikti pirmenybę. Ne, tai žinoma, jeigu kalbėti apie kūrybą, tai kitas dalykas, o jeigu apie populiarumą, tai yra taip. Galbūt tas aktorius nėra toks populiarus lėlių teatro aktorius, kaip tarkim dramos teatro aktorius, kuris tikrai su savo visų kūnų, veidu ir taip toliau, be jokių šalutinių priemonių, jisai daro labai sudėtingus dalykus ir kuria tą vaidmenį. Tarsi lėlių teatre turėtų būti ir paprasčiau. Aktorius turi slėptis, jisai turi daiktą, jis turi įrankį, jis turi mechanizmą kažkokį, suprantat, kur jisai gali daryti. Bet vis dėlto, jeigu jau yra kūryba, tai tas, kur sudėtingi spektakliai, aš dabar daugiau kalbu apie eksperimentinius spektaklius. Nes vis tiek mesgi turime ir tuos komercinius spektaklius, kur dainų šokia estrada. Ir jie reikalingi tokie spektakliai, nes mums neduos pinigų, jeigu mes kiek neuždirbsime. Va, tai, bet jeigu kalbant apie ieškojimus ir apie eksperimentus, tai turi būti tie aktoriai, kurie yra iš tiesų visom prasmėm aktorius. Labai gera plastika, labai geras balsas, labai geras išsilavinimas, labai gera muzikinė klausa, muzikinis išsilavinimas ir taip toliau. Čia yra tokių dalykų, labai daug reikalinga plastikos lėlių teatre. Iš tiesų, va, tas vadinamas sceninis judesys, kur atrodo, dieve mano, taigi čia ne muzikiniai kažkokie šou spektakliai, kur šokam ir taip toliau. Čia va ta plastika visai kitaip jinai yra. Yra jutimas, yra kūnas, kaip žmogus per jisgi pirmiausia, taigi jisai daro tai, kad jie matytų kaip ta lėlė, kaip ta žmogus. Tai vadinasi, jeigu jisai stovės kaip baslys ir dirbs su ta lėlė, nieko nebus, tai bus nenatūralu ir negražu ir niekas nepatikės. Vaikas labai yra geras žiūrovas, nes pavyzdžiui, jeigu jam neįdomu, tai jis nesėdės kaip nacionaliniam dramos teatre. Ne kartą tikrai teko lydėti vaikus į jūsų teatrą ir visą galvodavau, kaip aktoriai, kaip jie atsiriboja nuo tų klausimų sklindančių iš salės. Nes natūralu, kai vaikas klaus, kas čia, o ką jis pasakė, kodėl jis čia, ką čia reiškia. Tai yra natūralus procesas. Tai aktorių, lėlės teatro aktorių netrikdo tokie garsai iš salės. Ne, žinoma, kad ne, nes tai yra įdirbis. Aišku, kad kurį spektaklį vaidini, ten prasideda per premjeras, visi jaudinasi, bet paskui jau suvaidinami irgi spektaklių, kurie suvaidinti dieve 500-600 kartų ir daugiau. Cirkas yra cirkas. Pati būdama mokinė mačiau. Taip. 82 metų spektaklis. Vitalijaus Mazūrų, šedevras, išpažinės visą pasaulį. Vaidinom visom kalbom. Dieve mano, kuris tik nebuvęs ir dabar jo negali padėti į lentyną. Tai Žaldukynė. Taip. Matys, vaikų vaikai. Kalbėkime apie vaikų auditoriją. Taip. Kokie dabartiniai vaikai, kokie mes žinom, kokie dabartiniai vaikai kitokie, negu tarkim mes buvom vaikai. Ar kaip nors jaučiat, dirbdamas teatre daugelį metų, kad ir tas žiūrovas, vaikas keičiasi? Juk dabar vaikai mato kitokius personažus. Jiems turbūt nebeužtenka jau ten marionetės paprastos ar ten paršelio kokio ar šunyčio. Kaip, ar jūs kažkaip tai bandot prisitaikyti prie to? Mūsų vaikų amžius
Tai maždaug taip nuo 2 iki 7 metų. Mergaitės dar eina ir vyresnės, bet berniukui į lėlių teatrą eiti 7 metų arba daugiau jau jam nelabai. O pavyzdžiui, jeigu 2 ar 3 ar 4 ar 5 metų, vaikas labai tiki. Ir pavyzdžiui, negalim pasakyti, kad jis yra kitoks. Jeigu spektaklis yra įdomus, tai vaikas užmiršta kompiuterius, užmiršta visas technologijas, viskas, jis pasineria į pasaką ir labai dažnai, žodžiu, išsižiojęs pražiūri visą spektaklį, jeigu jam yra įdomu. Žinoma, kad atėjęs į teatrą, jis nori matyti kažką tokio, ką jau gyvenime yra matęs ir viskas. Todėl mes teatras labai taip galvojam, kad na, visas klasikinės pasakas, visas pasakas, kurios yra praėjusios ugnį ir nežinau, ir lietų, ir taip turėjau, ir šaltį, turi būti lėlės teatre pastatytos. Todėl yra tos žiaurius lietuviškos pasakos. Būtent apie lietuviškas pasakas ir pakalbėkim. Juk jos visos, jeigu negalva nukerta, tai akį išduria. Jeigu nepuodė išverda, tai ten iššulinį leidžia. Tai vėlgi, vadinasi, visi spektakliai su liūdnom pabaigom arba tokiais liūdnais ir baisiais siužetais, kaip jūs tai apžaidžiat? Ir čia kalčiausiai yra tėvai. Vaikai, vėlgi, aš jums pasakysiu, vaikai viskas tvarko, jie žiūrės tas pasakas ir jiems viskas įdomu, nes tai yra, jis visai kitaip suvokia tas galvos nukandimą į tą žaryjų duobę įstumimą, jis galvos tik tai apie skriaudą. Mes, tėvai, galvoja, ai, kokias baisenybės jie rodo. Visų pirma, tai ne mes tas pasakas sukuriam. Sukuria tas pasakas prieš 1000 metų ir jos atlaikė vėlgi visus vėjus ir taip toliau, ir kažkodėl mus kaltina už siužetą. Mesgi siužeto nekuriam, mes pasiimam. Tai negi dabar jaunus mamytės, kurios labai gražiai atrodo visur ir taip toliau, negi jos piktinsis ant visos Lietuvos, kad mes turime tokias pasakas. Žinoma, yra ir Andersenas, yra teatre ir labai gražiai, ir žiūri, ir Coliukė, ir Bjaurusis ančiukas, viskas yra, visos pasakos yra pastatytos, bet lietuviškos pasakos irgi, na ir Sigutė, ir baisiai graži pasaka. Mūsų dailininkė Aušra Bogočiūnaitė Paukštienė yra labai įdomi dailininkė, labai seniai dirba teatre ir labai daug padariusi. Ir jinai per tiek laiko, jinai visą laiką man sakydavo, Juozai, aš noriu pastatyti tas žiaures lietuviškas pasakas. Ir mes visą laiką galvojom, Aušra, dar nelaikas. Dar nelaikas. Ir jinai dabar pastatė tą baisiai gražią pasaką, kur pasipiktinimą kelia ne vaikai, o tėvai. Aš galvoju, kodėl? O mokytojai, pavyzdžiui, ateina, atveda savo vaikus ir jie sako, taip, tokios pasakos yra. Na, matyt, kad problema yra tikrai ne vaikuose, jie vaikai yra truputį kitokie, jeigu jau tu klausi, tai jie tau būtinai atsakys, ne taip, kai būdavo nuvažiuodavom į Varėną kokiais 82-83 metais, mes klausėm, o jie tyli. Nes jie net nežino, kad galima teatre kalbėti. O šitie dabar reikia viskas, neįdomu iš karto. Jo, jie reaguoja į viską, neįdomu. Jie labai geri žiūrovai. Jie, žodžiu, jeigu dramos teatrai turėtų tokį žiūrovą, jie būtų labiau pasitempę. Tikrai. Aktoriui yra daug smagiau dirbti. Aš įsivaizduoju, kai tu jauti tą grįžtamą į ryšį ir salės ir emociją, ar ne? Dar viena pertraukėlė trumputė šį kartą. Iš karto po jos tęsime pokalbį su Lėlės teatro vadovu Juozu Marcinkevičiumi. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsiame pokalbį. Šiandien pietauju su Vilniaus teatro Lėlė vadovu Juozu Marcinkevičiumi ir kartu su juo atėjusiu Apolineru. Bet Apolineras tyli ir tegulsai palaiko mums kompaniją. Na ir paskutinė mūsų pokalbio dalis, laiko ne per daugiausiai, norisi dar tiek daug aptarti ir pasikalbėti. Tiesiog gal, dabar apie tą naująjį sezoną, apie 58-ąjį sezoną, kuo jis bus ypatingas. Ir vėlgi, kas sudaro repertuarą, esat daugiausia vaidinantis ir daugiausia dirbantis teatras, tai kiek čia, per sezoną virš 300 spektaklių. Tai 330. Vos ne kasdieną ir taip. Per dieną keli spektakliai. Ir dar reikia išbraukti. Tai vadinasi, toks poreikis yra tiek. Taip.
Ir visų pirma, tai birželis, liepa, rugpjūtis praktiškai vaikai nesimoko, nelanko darželių, ar ten labai mažai jų yra, mes nevaidinam, tai galima sakyti, kad mes tuos 330 suvaidinam per 10 mėnesių, per 9,5 mėnesių. Tai mes dirbam labai intensyviai, bet mūsų spektakliai yra neilgi, yra akademinė valanda, truputį daugiau kai kurie spektakliai ir... Na, sezonas mūsų šitas 58, jisai tikrai bus nemažesnis, nes mes sugalvojom tokį projektą, kur vėlgi tokia šiek tiek, kadangi čia sukėlė tokį triukšmą, kad visi dramos teatrai turėtų būti viešosios įstaigos, ir mes padarėm tokį dalyką, kad ką gali valstybės išlaikomas teatras ir ką galės viešoji įstaiga. Tai Lėlės teatras dabar pasirinko tokius regionus, Šalčininkus, pavyzdžiui. Savaitę laiko buvome Šalčininkuose ir vadinusi mūsų projektas Diena su Lėle. Mes atvažiavom, rodom spektaklius, įvyko per tą savaitę laiko, įvyko 8 spektaklius parodėm. Visam Šalčininkų rajonui ir parodėm edukacinius užsiėmimus. Ten Šalčininkai sakė, nieko to nebuvo. Žinoma, viešoji įstaiga to negalėtų padaryti. Nes mes ten mes nieko neuždirbom. Mes ne tai, kad jau ten būtume, kaip kalbama, kad ten prie savų ar kaip, mes nuėjome į minusą. Bet žinoma, mūsų rėmė kultūros taryba šitą projektą ir mes paskui buvom Dusetose, taip pat su tokiu projektu. Dabar rugsėjų pabaigoje važiuojam į Švenčionėlis ir Švenčionis ir ten vaidinsim lygiai tą patį. Bet tai tiegi žmonės, tai vaikai, tai nekalti, kad pas juos negali nuvažiuoti tokie teatrai ir susutoj. Mes išvežam visą teatrą. Mes išvežam visą gyvą į muziejų. Ten kaip padarom. Su keliais autobusais važiuoja. Su autobusais dirba 30 žmonių. Visas teatras. Praktiškai išvažiuojam ir padaro ir tie užsiėmimai. Mokomi, suvokiami, edukaciniai, suprantat, išaiškinimai apie kultūrą, ne tik apie tą, kad va dabar kaip pasigaminti lėlę. Tai kalbame iš viso apie pasakas, apie literatūrą, apie medžiagą, apie muziką. Vaikai, mokytojai mums rašo didžiausius padėkos raštus, bet žinoma, tai yra vieno vaiko kaina tuose regionuose yra 2 eurai. Kaip, ir teatras nuo vieno vaiko paima, vaikas sumoka 2 eurus už biletą, nes jie daugiau negali sumokėti. Tai va, tai ar galėtų viešoji įstaiga nuvažiuoti ir pavyzdžiui, už tokią kainą suvaidinti? Ne. Tai todėl aš ir sakau, kad labai gražu, kad būtų kultūroje žmonių vadybininkų, kurie tikrai negalvotų vien tik apie pinigą, bet tikrai galvotų apie kultūrą. Nes tai yra labai svarbu. O žinoma, kokie mūsų planai? Vėlgi bus spektakliai vaikam. Ir per metus mes juos iš visų kūrėm apie 3,5, kaip aš vadinu, nes dažniausia tai 3 būna jau pilni tie spektakliai iš premjeros, o kitas keliamas į kitą sezoną dažniausia, bet jau būna apmatai. Ir iš tų 4 spektaklių būna 3 vaikam, 1 eksperimentinis suaugusiems. Ir mes tai darysim, nes mums tą reikia daryti. Ne visi tie suaugusiems spektakliai būna sėkmingi. Mes kiekvienais metais pastatom kartais net ir 2 spektaklius, bet pamato elitas teatrinis lėlininkų ir nelėlininkų, dailininkų, scenografų ir taip toliau. Ir tas spektaklis žiūrovų būna nelankomas ir mes jį padedam į lentynas, bet mes privalome tai daryti, nes tai yra universitetai mūsų. Tai gali daug sau leisti, iš tikrųjų, nu, ne visi tai gali sau leisti, mes leidžiam, bet ir dėti į lentyną. Taip. O festivaliai, tarkim, kino filmai ir juk ne visi sulaukia tos trokštamos auditorijos, bet festivaliuose užima garbingas vietas, tai galbūt... Negi, dieve, mano, dabar, va, jeigu jau apie filmą, žiūrėjau Puipos Edenų sodą. Na, suprantu, kad tai filmas neuždirbs pinigų ar kaip koks nors užsienietiškas tas filmas. Jis neuždirbs, bet koks filmas, kokie aktoriai, kokia vaidyba, kokie operatoriaus, režisieriai, kaip viskas, nu, aš nežinau, su didžiausiu malonumu žiūrėjau ir galvojau, viešpatė, kokia Lietuva buvo turtinga, kokius artistus susiaugino.
kokie jie buvo, tie artistai. Bet tai nereiškia, kad yra. Tai surinks jo, kad auditoriją. Jie surinks, bet jeigu jis būtų puipa šito filmo nepadaręs, mes neturėtume šito perlo. Jeigu jis jo būtų nedaręs. Mesgi galėtume tada vėlgi nusipirkti labai pelningą kiną ir žiūrėti gaudų šaudų. Tai vis tiek, jeigu iškiltų tokia dilema Lėlės teatrui, tarkim, na, finansavimas visiškai mažas, reikia kažkaip suktis, juk atsisakytumėt tų eksperimentų ir rimtumėt tų komercinių pastatymų, jų gyvent visiems reikia. Taip, matomai, bet tai, nu, ar verta žlugdyti, tik tai aš galvoju, kad ir šiuo metu lėlininkai, kaip kalbama apie kultūrą, apie kūrybą, tai taip mes pirmaujam. Mes daug kur pirmaujam, jeigu kalbėti. Bet jeigu kalbant apie finansavimą, mes tikrai esame gale. Nes kažkaip vis dėlto tas suvokimas dėl vaikų, vis tiek mes esame vaikų teatras, tai visi labai gražiai šneka apie vaikus. Kiek reikia vaikams visko, bet nu kažkodėl tik tai kalbomis ir baigėsi. Bet kad tai būtų vat, kažkokia išraiška, tai būtų. Labai trumpai vieną, tiesiog buvau pasiruošus tokį klausimą, aš sakiau, jūsų paklausiu, jūs jau 40 metų dirbat Lėlės teatre. Niekuomet nebuvo norų vilionių nueiti didžiąją sceną, pereiti į dramos teatrą, tiesiog pakeisti šiek tiek aplinką. Labai trumpai. Ne, tai sakau, kad tai ačiū Dievui, kad mūsų vedė su Mazūru. Ir pavyzdžiui, mes viską turėjom savo teatre. Barbora Radvilaitė, Eglė šitas Žemės dukra spektakliai suaugusiem, kurie buvo tarp geriausių Lietuvos spektaklių. Garcia Lorca, Donas Pirliplinas ir Donas Kristobalis ir Dono Pirliplino meilė. Paskui ta Raudonligė. Mazūras mus iškėlė į sceną ir mes ten tiek dirbom, kad duok dievė kitam dramos teatro artistui tiek turėti, kiek mes tuo metu turėjom. Kągi, ačiū. Ačiū labai už laiką prie pietų stalo. Šiandien pietavau su Vilniaus teatro Lėlė vadovu Juozu Marcinkevičiumi ir jį atlydėjusiu teatro trupės atstovą Apolinerą. Ačiū Jums labai. Sėkmės, ačiū gero sezono, žiūrovų ir eksperimentų. Mes mylim teatrą. Likite su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.